vakaras, sakyčiau, susirinkome šiandien į tokią vietą, kuri vadinasi Raistech. Dirba rimti ir labai gudri dėdės, kurie labai padėjo, sakyčiau, prieš Winterrally. Vyko testai ir prieš testus, sakykime, mašiną pasiruošėm jau pagaliau sportinę pasidarėm. Ir galiausiai muminai palūžo, tai va, ir prieš rally reikėjo daug detalių visokių skubiai gauti. Tai paskambinom Tadui, ir Tadai sakom, turim bėdą, reikia detalių. Na tai labai greit ir suomės visas detalės gauna ir galėjome startuoti Winterrally. Pačiam Winterrally tai gerai sekėsi, sakyčiau, rezumė. Viskuo patenkinti, tik tai buvo daug tokių techninių bėdų, dėl kurių, sakykime, rezultatas labai nukentėjo. Dingo stabdžiai dėl to, kad kaladėlė ištrupėjo, užkaito cilindriukai, ištekėjo skystis ir kaip gavosi, kad teko stabdyti su rankiniu stabdžiu. Ir jis greičio ruožas ir po to atvažiavęs, aišku, serviso zoną. Mano treniruočių mašinos nuėjome stabdžius, sukeitėm su varžybų automobilių stabdžiais ir toliau tęsime varžybas. Stengiamės atgal, sakykime, dėl tą sportinę labai greitą tempą, tik tais šturmanui kažkaip sunkiai sekėsi įsivažiuoti visą šitą veiksmą. Gal ne jo diena, sakykime, buvo, jis taip pasakė. Bet baigėme, finišavome be jokių didelių incidentų, be avarijų, patenkinti esame. Aišku, rezultatas ne to, kurio tikėjomės, o Rokas Paracėjus, kolega, šiaip visai šauniai suvažiavo. Buvom toks, sakykime, stipresnis pasiruošimas prie šono Paracė varžybos, kurias dabar yra išvykęs. Ir tenais jisai dalyvauja visai gerai, sakyčiau, sekasi. Važiuoja vyrukas, sekam rezultatus. Winterrally, tai iš tikro sportininkam net maloniau yra važiuoti, kai organizatoriai tai pasistengia dėl žiūrovų ir dėl visų kitų žiūrovų, kai važiuoja ir matai tie gausybę susirinkusių žmonių. Iš tikro ačiū visiems ir malonu visus matyti, kurie palaiko. Tai va, visiems norėčiau pasakyti, kad vis dėlto gandai, kad naktį važinėjom ir drožėm dopus, yra neteisingi. Dėja, bet mes esam sąžiningi, naktimis nevažinėjom ir dopų nedrožėm. Taip kad, Joana, neskleis čianais erezijų. Sakykim, jau skaitau, kad esam pasiruošę su technika ir jau duosim gazą, jau taip normaliai.